vertina. Ausschuss, Finanzausschuss, jedes Finanzausschuss. Wenn du wieder was haben willst, ich will sein Spitzenkandidat Schleswig-Holstein oder Stellvertreter, dann ist das raus. Die weiß ich, wie ich dann wird. Žinau, ką galim pradėti? Ar jau pasiruošę esate? Pirmiausia, tai kilnosim tą mikrofoną. Okay. Almost the same color. The same color and the same spirit. The same spirit. Yes, the same spirit. This might change in a while. We should do that. Takes a certain time. Taigi, labas rytas visiems, labas rytas Lietuva. Šiandien ypatinga diena, nes atvyko rimtas Vokietijos Bundestago kolektyvas, tuoj Algis Avižienis pristatys. Tai dar kol kas nereikia, nes diena ypatinga tuo, kad šiandien kaip tik sutampa Seime svarstomas Jungtinių tautų pasiūlytas migracijos paktas, kuris vadinamas deklaracija. Ir šita tema viena iš svarbiausių yra Vokietijos Bundestago frakcijos ir visos partijos, kuri šiuo metu yra antra pagal stiprumą Vokietijoje. Tai yra alternatyva Vokietija, Alternative für Deutschland. Ir jie ypač stiprus yra finansų, migracijos ir ekonomikos klausimais. Tai yra vidaus politikos klausimais, kas šiuo metu sudaro kiekvienos nacionalinės valstybės Europoje branduolį. Taigi aš prašau Algį Avižienį, mūsų judėjimo Lietuva yra čia atsakingai už užsienio politiką pristatyti visus svečius. Labą dieną visiems. Šalia Arminos sėdi ponas Armin Paul Hampel. Jis yra Bundestago narys ir atsakingas už užsienio politiką šiai frakcijai. Šalia manęs dr. Kristianas Virtas. Jis yra teisininkas ir atsakingas už migracijos klausimus ir vidaus saugumo klausimus. Jis yra vidaus reikalų komiteto narys Bundestage. O po mano dešinę tai turime dr. Bruno Hollnagel. Jis yra irgi Bundestago narys ir šios partijos pagrindinis ekspertas euro klausimams ir monetariniai politikai ir bendrai ekonomikai. Taigi dabar aš prašau pasisakyti mūsų vokiečių draugus ir, pirmiausia, kaip matote, svarbiausia būtų, jūs kalbėsime vokiečių kalba, Algis Avižienis puikiausiai ją verčia. Auf Deutsch oder Okay. or English? Well, I think I should start with English. Then English, okay. it's more understandable. Wie stellst du lietuvių? Well, Short sentences, please. good morning, ladies and gentlemen. It's our great honor and pleasure to be in Lithuania. For some of us, the first time. I've been here a very long time ago, which means in the early 90s, and I already recognize that something and quite a lot have changed in your country, and to the good, which is wonderful to recognize. Labą rytą visiems. Mums didelė garbė yra čia lankytis. Kai kurie iš mūsų pirmą kartą lankosi, aš tai ne. Aš čia buvau prieš daugelį metų, daugiau kaip 10 metų. Ir galiu dabar pasakyti, kad labai daug kas pasikeitė. For us, it's a special moment because, you know, as a new party, which has been established for the last 5 years in Germany, and as a young party in the German Bundestag, in the German Parliament, it is for us, let's say, that are the first steps
out of the German boundaries into our neighborhood and to recognize how the situation in Europe, and especially in Eastern and Northeastern Europe, is today. Tai mums čia labai yra svarbi tokia speciali diena. Mums kaip nauja partija, mes įsikūrėme iš tikrųjų tik prieš 5 metus, žengėm tik tai galbūt galima sakyti pirmosius žingsnius užsienio politikoje, tai štai čia mes esame ir norime susidaryti įspūdį, vaizdą, kaip vyksta procesai šitame regione. I thank Arminas especially for the invitation, because I think that we have a lot of things in common. You know, the AfD was founded 5 years ago in 2013 because we were the first opposition when it comes criticizing the euro currency. And after that, with the lots of migrants we got, especially into our country, was the second important topic for our party, with which what we discussed in Germany quite intensively. And the background especially is that we are convinced, you know, it's often said we are anti-European. We are not. We are pro-Europe, but we are an EU-critical party. And we are convinced that the system we have established in Brussels and the financial system will fail. Man tai čia, aišku, labai ir mums labai graži proga yra, labai svarbu, kad čia mes galim būti. Aš galiu trumpai apie mus pasakyti, kad mes prieš 5 metus įsteigti buvom, bet buvome įsteigti kaip pirmoji partija, opozicijos tokia partija Vokietijoje, kuri pradėjo kritikuoti eurą. Vėliau migracijos ta krizė prasidėjo. Ir tada mūsų partijos nariai pradėjo orientuotis jau į šitą migracijos problemą, tą krizę iš tikrųjų. Dažnai apie mus sako, kad mes esame prieš Europą, bet tai iš tikrųjų visai neteisybė. Mes esame daugiau už tokią Europą, kuri jungtų visus mus. And so we think that we have especially one thing in common, that we have more faith into that what the great French president Charles de Gaulle said in the early 60s, that we are a Europe of the motherlands and united in the European spirit, but keeping our identity and keeping our national pride. And I think we both thinking in the same way about the situation. I agree on that. Thank you very much. Mes esame partija, kuri orientuojasi iš Charles de Gaulle, buvusio prezidento Prancūzijos, mintis, kad turi būti Europa, tėvynių Europa, kurią jungia meilė savo šalims, bet kartu ir bendradarbiauja. Ačiū. Thank you for this introduction, and I suppose that now time has come to Mr. Kristianas Virtas. Ich freue mich zum zweiten Mal in diesem Jahr in Litauen zu sein. Aš džiaugiuosi, kad jau antrą kartą turiu progą lankytis Lietuvoje. Wir hatten im Februar schon die Gelegenheit, unsere junge Partei hier vorzustellen. Mes vasario mėnesį jau turėjome mūsų jauną partiją, galimybę mūsų jauną partiją pristatyti. Insbesondere unsere Ideen von einem Europa der Vaterländer. Ypatingai norėjome pabrėžti mūsų idėjas apie koncepciją Europą tėvynių. Unsere Ideen für eine Erneuerung der EU. Mūsų idėjos apie ES atnaujinimą. Und insbesondere über den Wandel der Migrationspolitik, der dringend erforderlich ist. Ir ypač apie padėtį dėl migracijos krizės, kur tikrai reikia labai svarbių pakeitimų. Ich bin Mitglied des Innenausschusses des Deutschen Bundestages. Aš esu vidaus komiteto mūsų parlamente narys. Aber im Rahmen der Globalisierung ist es heute so, dass ein Innenpolitiker auch gleichzeitig Außenpolitiker sein muss. Bet tokia yra padėtis globalizacijos laikais, kad turi taip pat ir užsienio politikos klausimais užsiminėti. Deswegen freue ich mich auf anregende Gespräche und Ihre Fragen. Už tai džiaugiuosi, turėsime gyvą diskusiją ir įdomius klausimus. Vielen Dank. Ačiū. Vielen Dank. Und Bruno? Ja, mein Name ist Bruno Hollnagel, ich bin auch Mitglied des Deutschen Bundestages, ich bin auch Mitglied im Finanzausschuss und ich habe die Delegation kennengelernt in Berlin
Aš esu Bruno Hollnagel, aš esu finansų komisijos narys, ten dalyvauju. Und da haben wir ein ungeheuer interessantes Gespräch gehabt. Über 1,5 Stunden haben wir diskutiert über den Euro, die Folgen, die Probleme, die damit zusammenhängen. Und das war so interessant, offensichtlich auch für die Gegenseite, dass sie so freundlich war, mich einzuladen, um hier weitere Diskussionen zu führen. Mes jau Berlyne susitikom, tai yra lietuvių delegacija išvyko anksčiau į Berlyną ir ten turėjom 1,5 valandos diskusiją apie eurą ir jo problemas, jo probleminės pusės. Diskusija buvo tokia gyva ir tokia įdomi, kad kilo mintis pakviesti mane čia ir štai esu. Meine Position dabei ist relativ einfach. Sie ist einfach nur geleitet von den ökonomischen Grundsätzen und ökonomischen Gesetzen, die überall auf der Welt gelten. Und ich freue mich deswegen auf die Diskussion, die wir heute noch haben werden. Manau, labai yra paprastos mintis, jos remiasi rinkos dėsniais ir ekonominiais dėsniais, kurie nekintami yra. Ir užtat irgi džiaugiuosi galimybę turėti, padiskutuoti tuo klausimu. Nu kągi, pristatytos problemų sritis. Mes turbūt turime apie pusvalandį, galima klausti. Prašau. Gal keletą žodžių galėtumėte apie šios dienos konferenciją? Taip, konferencija 4 valandą nacionalinėje bibliotekoje, didžiojoje salėje, taip pat esate kviečiami, jinai bus transliuojama tiesiogiai internetu, žinoma, matys ne 1,000 žmonių, bet gyvas bendravimas yra reikšmingesnis, aišku. Ir klausimai, kuriuos pristatys visi 3 mūsų svečiai, atitinka jų sritis. Bus užsienio politikos Bundestago įvertinimas veiklos, bus finansinės politikos ir euro klausimas, euro ateities ar stiprumo silpnumo problema. Ir, žinoma, migracijos. Šiandien, kaip minėjau, sutampa Lietuvos Seimo svarstymas dėl migracijos pakto. Mes kaip tyčia po to svarstymą susirinksim, ne prieš jį dėja. Tai prašom dar, kas turite, ar jūs daugiau nufilmuojat ir viskas, ar dar turit klausimą? How do you see this global compact for safe, orderly and regular migration going into force? Well, actually, you might have recognized that we have criticized the planning and the programming of the Compact of Migration, which have started some 2 years ago or so. And it happened all, I wouldn't say in secret, but nobody talked about it. And you can recognize that if you just watch the German media, they never reported on it. And so close to the agreement, the pact which will be signed in Marrakesh at the 10th of December. Weeks before, suddenly we start the discussion on this compact, and it was an initiative of the AfD, Alternative for Germany, that we had this as a topic in the German Parliament for the first time. Aš tai kritikuočiau patį, aš organizuočiau pačią organizaciją ir planavimą dėl šito pakto. Jis jau prieš 2 metus buvo pradėtas, bet visuomenė apie tai beveik nieko nepatyrė, apie tai nebuvo viešai kalbama, diskutuojama. Ir tik porą savaičių, galima sakyti, prieš planuoto pasirašymą bus pasirašyta gruodžio 10 Marakeš, Maroko. Ir tik dabar Vokietijos parlamente prasidėjo debatai, ir tik dėl to, kad mūsų partija, mūsų pati pirma, vienintelė iš tikrųjų, kur iškėlė ir privertė vadovybę viešai diskutuoti, kad visuomenė žinotų, kas laukia jų. And the background is that with this compact, there is no legal or illegal migration anymore, there's just a legal migration. Bėda ta, kad čia ištrina skirtumą tarp legalios ir nelegalios migracijos. Which means that the final idea of this compact is that people can migrate from all over the world
to various places, of course, most of the time to their places where they can earn good money, which is Europe, the United States, and now I have to say the British Isles, Australia or New Zealand. And we fear and we see that this is a change in our migration policy. My friend Kristianas Virtas just mentioned it. We are much stricter and we want to keep our national laws, not only in Germany, in Europe, where the nations can decide how many people they want to let into their country and who not. Čia nerima kelia tai, kad, kaip jau minėjau, trinama tas skirtumas tarp migracijų, legalios, nelegalios, ir galutinė analizė iš tai, kas gausis, įsitvirtins tokią idėją, kad žmonės visam pasaulyje, iš viso pasaulio, turi kažkokią teisę keliauti kur tik nori. Ir žinoma, mes iš patirties žinom, kad keliaus ten, kur tikisi daugiausiai pinigų uždirbti, būtent Europą, bet minėjo taip pat ir Australiją, Naujoji Zelandija, Šiaurės Amerika. Na, o mes manom, kad nacionalinės valstybės, kurios turi demokratiškai išrinktas valdžias, jos turi tą teisę spręsti, kas galėtų atvykti ir kas ne. And we are convinced that you have to ask the nations in Europe, the Germans, the French, the Italians, the Lithuanians, the Polish, and whoever is living in this beautiful continent, do you want this compact, yes or no? And the people should know what is written in the 37 pages exactly. Mūsų pozicija yra, kad visos Europos tautos turi žinoti, apie ką čia kalba eina. Tai ir italai, ir lietuviai, ir visi kiti, jiem reikia paaiškinti, kas yra šitoje sutartyje. Ir kad jie patys spręstų. Ir kad jie patys spręstų. Uns wird verkauft oder wurde verkauft von der Merkel-Regierung, dieser Pakt sei rechtlich unverbindlich. Aber mums parduoda Merkel vyriausybė mintį, kad šitas sutartis yra neįpareigojanti. Aber andererseits soll er politisch bindend sein. Bet kita vertus sako, kad politiškai yra įsipareigojanti. Das ist ein Widerspruch in sich, aber wenn man das angelsächsische Rechtssystem betrachtet, Bet tai aišku yra prieštaravimas, bet jeigu žiūrima šičia iš teisinės pusės, handelt es hier Soft Laws, also weiche Gesetze. Tai yra lyg minkšti įstatymai, štai apie ką kalba eina dabar. Die sehr schnell bindend werden, entweder über das Völkerrecht, kurie gana greit taps įpareigojantis arba per tarptautinę teisę, oder aber durch die Rechtsprechung des Europäischen Gerichtshofes oder Europäischen Gerichtshofes für Menschenrechte. Arba per Europos žmogaus teisių teismą, arba per kitas Europos Sąjungos institucijas. Die ersten, die klagen werden vor den europäischen Gerichten. Tikimės, kad greit prasidės skundai, kurie bus nukreipti į Europos Sąjungos teisinės įstaigas. Unterstützt von NGOs zum Beispiel. Jas rems nevyriausybinės organizacijos. Werden sich auf diese Regelungen berufen. Jie atsirems savo skundais šitą būtent sutartim. Die europäischen Gerichte haben noch nie gegen die EU geurteilt, wenn die EU etwas möchte, wie zum Beispiel diesen Pakt. Ir šalis niekad neprieštaraudavo Europos Sąjungos teisiniam sprendimam. Tai mes tokį scenarijų matom iš patirties, žinome, kad to mūsų laukia. Da die Deutschen ja immer Streber sind und an diesem Pakt mitgearbeitet haben, können wir darauf warten, dass in unmittelbarer Zeit dieser Pakt Rechtskraft entfalten wird. Ir kadangi labai vokiečiai yra energingi žmonės, mes manome, kad iš tikrųjų bus taip ir įgyvendinta. Erlauben Sie mir mal einige ökonomische Fakten bezüglich auf Deutschland zu Migrationskosten zu sagen. Leiskit man porą žodžių pasakyti iš ekonominės pusės, kokie kaštai užgulė Vokietiją dėl migrantų. Es gibt in Deutschland den sogenannten wissenschaftlichen Dienst des Parlaments. Yra tam tikra, taip vadinama, mokslinio tyrimo institutas mūsų parlamente. In den darf jeder Abgeordnete
befragen, das habe ich getan. Gali kiekvienas parlamento narys kreiptis į šitą tarnybą dėl informacijos, aš tai ir padariau. Nämlich mit der Frage, was kostet uns die Migration? Klausiau paprastai, kiek mums kainuoja šitą migraciją. Die Antwort war ein ganzes Tableau von vielen, vielen Zahlen, aber man konnte uns nicht sagen, was es definitiv kostet. Gavau tokį, krūvą tokių skaičių, bet peržiūrėjus tą didžiulį skaičių duomenų, taip ir neaišku. Weil die Kosten sich in vielen verschiedenen Bereichen sich verstecken, sodass man eine Zahl nicht feststellen kann. Iš tikrųjų, tie kaštai, jie pasislėpia daugeliu srityje, išsibarstė ir tai labai sunku tą galutinį skaičių taip ir gauti. Aber wissenschaftliche Institute haben sich damit beschäftigt, sodass wir davon ausgehen müssen, dass Deutschland, das ja die meiste Migration in Europa aufnimmt, mindestens im Jahr zwischen 50 und 55 Milliarden bezahlen muss dafür. 50 und 45, ja. Tai jo, peržiūrint visą tą panoramą, tai priėjome išvadą, kad kainuoja nuo 50 iki 55 milijardus eurų kasmet. Ein Professor Raffelischen hat festgestellt oder hat berechnet, dass pro Migrant für die ganze Zeit, in der er in Deutschland sein wird, 450.000 € kostet. Pro Migrant. Mūsų profesorius Raffelischen nustatė, kad mums kainuoja vienas migrantas už visą tą laiką, kuris praleis pas mus daugiau kaip 400.000 €. Sie können also leicht ausrechnen, bei 2 Millionen, dass es 900 Milliarden € kostet. Kai yra 2 milijonai šių migrantų, tai kalbame apie 900 Milliarden. Aha, 900 milijardų eurų. Die Frage ist, warum ist das so teuer? Kodėl yra taip brangu? Das wird immer nicht in der deutschen Presse gesagt, nämlich das Ausbildungsniveau. 58%, an der Zeitung 90 der Zeitung. 58% haben keine Ausbildung und oder sind Analphabeten. Bėda ta, kad čia švietimo yra problema, mokslo, žinių. 58% jų turi arba jokio išsilavinimo, arba labai menko, arba iš viso yra beraščiai. Die Folge davon ist, dass nicht ich, sondern das Institut errechnet hat, dass die durchschnittliche Eingliederung in das Arbeitssystem mindestens 10 Jahre dauern wird. Ir ne aš tą nustačiau, bet šis institutas nustatė, kad integruoti į darbo rinką pilnai tai 10 metų užtruktų. Und nun rechnet uns die Regierung vor, dass diese Leute wären ein Gewinn für uns. Sie sind kein Gewinn für O uns. mūsų vyriausybė bando pristatyti mintį visuomenė, kad čia yra laimėjimas, migrantų antplūdis yra laimėjimas Vokietijai. Sie können ganz einfach rechnen, wenn man mit 35 Jahren reinkommt nach Deutschland, 10 Jahre braucht, um in den Arbeitsmarkt integriert zu sein, dann sind Sie 45 Jahre. Wie viele Jahre arbeiten Sie dann noch? Und für wie viele Jahre kriegen Sie dann Rente? Galima apskaičiuoti, atvyksta, sakykime, migrantas 35 metų, jam 10 metų užtruks, kol jis pilnai įsibėgės darbo rinkoje, 45 metai, galite apskaičiuoti, kiek jis dirbs, o paskui jau galės ir pensiją gauti. So, wir von der AfD haben ein Programm. Mes AfD turime programą. Wir sind ja keine Unmenschen, wir wollen auch diesen Leuten helfen. Mes nesam kokie nors monstrai, mes norim ir padėti tiem žmonėm. Aber es ist ökonomisch viel sinnvoller, in dem Land zu helfen, wo die Flüchtlinge herkommen, weil es dort viel billiger ist, die auszubilden und weil man dort auch die Leute braucht, im Endeffekt, um das Land wieder aufzubauen. Taip, mes nesam kokie nors monstrai ir mes norim padėti. Manome, kad daug efektyviau būtų padėti jiem būtent jų šalyse, ten iš kur jie atvyko. Ten ir kaštai yra žymiai žemesni
ir galiausiai jie yra reikalingi toms šalims. Okay, das ist- One question. Do you all speak English? Ar visi kalbat angliškai? Mostly. So then you don't have to translate, it goes faster, you know that. All right. Well, let me add one thing, because you were asking on the compact of migration as well. What Bruno Hollnagel explained describes just the actual situation we have already in Germany, with about 1.5 to 1.8 million migrants, refugees from most of them the Middle East and the Oriental countries, Stop, the Arab stop. countries. Aber das ist nur die halbe Wahrheit. That's half of the truth. Denn da ist nicht mit enthalten der Familienzuzug, der ja nicht mitgerechnet wird. Not included to these numbers, 1.8 million, is the family get-together. You know, due to the German law, after a certain while you can get your children, your wife, I think even your parents into Germany, which means approximately 4 people on one migrant or refugee. But when we talk on the compact of migration, this is an additional story, you know. That means that we have right now some 270 million people moving worldwide, however background, you know, it's refugee status, or he's an economic migrant or so, just for get a chance to earn some more money abroad. Some 270 million people. Then you can be aware what it means, not only Germany, if Europe is confronted with such big numbers. And in addition to that, a compact which describes in more than 80 points, where we all commit, all the signers of this pact, which are some 183 or 190 already, that they will guarantee the social standards of their country. That means if somebody migrates into Germany, he automatically gets all the social benefits a normal German will get when he is in need. And that means you get social welfare, you get health welfare. You know that everybody who comes into Germany gets hand money, some kind of pocket money of some $160, 143 euro. In addition to that, accommodation and food supply as well. I've been a colleague of yours, a journalist for 40 years. I've been a correspondent in Asia, and I've been traveling and visiting some 200 refugee camps in my business life. And I never saw thousands of people migrating over 5,000–6,000 kilometers to Europe or elsewhere. I always saw that United Nations were working there quite properly and effectively. Maybe not the very best way sometimes, but in total they had done a good job there, and the people were supported. And we think that it is the task of the United Nations to organize it, what Bruno Hollnagel mentioned, not to make people migrate over thousands of miles. Keep them in their own country, or when there is a war going on or a conflict, in an area which is close to it. I just mentioned Afghanistan and the tribal areas in Pakistan, where the people move towards and forwards for many years and decades. If there are any military conflicts, keep them there and host them properly, and give the United Nations enough money to protect and to support them. And I mean, the United Nations have a more than 60 years experience in doing so. And that the WHO, that the UNHCR and so on, they have done a great job. And other NGOs like Médecins Sans Frontières